Sporto sistemos pertvarka. Tačiau jau kelis mėnesius verda aistros dėl pokyčių, kurie laukia keleivių ir viso miesto. Nors miesto valdžia sako, kad transportas optimizuojamas atsižvelgus į vilniečių siūlymus, tačiau patys gyventojai sako, kad su jais niekas nesitarė ir stebisi, kodėl buvo panaikinti vieni ar kiti maršrutai. Dar vienas judėjimas už troleibusus Vilniuje. Teigia, kad Vilniaus valdžia sistemiškai naikina troleibusus ir dirbtinai siekia juos nurašyti. Marius Markevičius, šio judėjimo atstovas, yra mūsų studijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Na, tai sakykit, kodėl kažkas apskritai turėtų norėti nurašyti troleibusus? Čia istorija, jeigu ta aišku ilga, ir kaip visada yra daug povandeninių srovių ir suinteresuotų pusių. Aišku, yra vienas labai didelis asmuo Vilniuje, tai Vilniaus meras, kuris jau kiek buvo vadovavo miestui, visomis kadencijomis, tai atvirai deklaravo savo tokį siekį. O tas siekis pagrįstas tuo, kad sunokinus troleibusus labai lengvai bus pereinama prie tramvajaus idėjos, kad tramvajus yra būtinas, nes maždaug autobusai nesusitvarko, autobusai tergia aplinką, teršia ir taip toliau, todėl reikia tramvajaus, kad gelbėt situaciją. Ir jūs turite duomenų, kurie rodo, kad tie troleibusai yra sistemiškai nurašinėjami. Taip, tiesiog situacija yra gauti duomenys iš profesinių sąjungų, kurios gauna suvestinės nuolat kiekvieną dieną. Ir štai, tarkim, prastovos, tai yra gedimai, išvažiavus jau į reisą, arba tiesiog neveikiančios transporto priemonės, ar ten sugedusios. Štai man pačiam teko užvakar, grįžtant iš vieno pokalbio su Vilniaus Gedimino technikos universiteto dėstytoju, profesorium, kaip tik kalbėjom apie taip, kas yra geriau miestui. Ar troleibusai, ar tramvajai, tai sako tramvajus, tai yra problema, kuri, ta prasme, miestui tai bus finansinė problema. Plus keleivių pervežimo jie tikrai nepagerins. Ir grįždamas aš kaip tik pamačiau iš vieno troleibuso rūkstant dūmus. Na, tai parodo eilinį kartą, kaip dabartinė įmonės valdžia žiūri į troleibusų priežiūrą. Ir kitas dalykas, va čia tokie grafikėliai, kur nuo 10 iki 13 metų pokyčiai va tų prastovų. Kai 10 metais, 11 buvo apie 200, 300, šiemet per balandžio mėnesį yra 734 pirmajam parke. Antrajam parke irgi taip pat apie 200-300, šiemet yra vat, balandžio mėnesį 585. Na gerai, jūs kalbate dabar apie, kartu ir apie tramvajų, bet tramvajus yra tokia, na, panašu tolima ateitis. Dabartinė viešojo transporto reforma, bent jau kaip žadasi valdybė, yra greitieji autobusai. Kas jūs gąsdina čia? Čia yra tas greitumas, tai vėlgi čia labai aš mėgstu uždėti visur kabutes į šitą terminą. Nes jo greitumas, nu, jis tikrai negalės nei kamščio praskrist, nei nieko. Jo greitumas parengtas tuo, kad jis nestos daugmaž pusėje stotelių, kur dabar stoja. Taip, jie ten numatyta, kad stos daugmoji stotelių ten, kur yra didžiausias intensyvumas ir daugiausia keleivių, įlipa išlipa. Tuo tarpu tie, kurie žmonės gyvena ar dirba tarp tų atstumų, jie arba turės pėdinti didelius atstumus toli patys savarankiškai, arba ten laukti daug didesnius laiko tarpus, kad kažkas tave daveštų iki to vadinamo greito autobuso. Tai reiškia, ta kelionė tiesiog ilgiau užtruks po miestą? Taip, nes kelionė mūsų valdininkai skaičiuoja labai primityviai. Tai yra, įlipau į transporto priemonę ir išlipau iš jos. Bet jie neskaičiuoja to termino, kiek aš pralaukiau, tarkim, laukdamas vienos transporto priemonės, norėdamas įlipti kitą. Kas dar be tų išvardintų jūsų nuomonė yra tikėtinos neigiamos šitos reorganizacijos pasekmės? Na, pirmiausia, tai ekologijos problema, tai čia akivaizdžiai jaučiasi, aš pats kaip gyvendamas Antakalnyje labai gerai matau, kaip keičiasi situacija, kaip pradėjo važinėtis daugiau ir daugiau autobusų. Kai Antakalnis kažkada buvo praktiškai rajonas, kur važinėjo vien troleibusai, tai labai jaučiasi. Ir tuo labiau, kad vėlgi, nors čia oficialiai visur teigiama, kad čia autobusai mūsų ekologiški vadinami, bet kas šiek tiek studijavo techniką ir panašiai, tai žino, kur yra vidaus degimo variklis, ten yra išmetamosios dujos, nesvarbu, kad tie naujieji vadinami autobusai jie švaresni, bet jo jokių būdų negalima lyginti su švariu troleibusu.
Kitas dalykas, spūstys praktiškai garantuotos, nes tą pamatė jau kai kurie rajonai, kur ten buvo nuimti, tai pavadinkim, kai kurie privatūs vežėjai. Ir buvo paleisti viešojo transporto autobusai. Žmonės persėdo tiesiog į mašinas. Taip, ir automatiškai didesni kamščiai ir taip toliau. Dabar vėlgi kitas dalykas, tų pablogėjimų bus labai daug. Aš nebejoju, kad čia chaosas vien dėl to, kad kai kurie maršrutai ten bus pertvarkyti visiškai. Nors numeris tas pats, bet jis važiuos kitur. Pagyvensim, pamatysim. Na, iš tikrųjų, jūsų judėjimas už troleibusus Vilniuje sako ką? Kad reikia tiesiog optimizuoti grafikus ir tuomet bus galima jais naudotis. Taip, tas optimizavimas grafikų irgi. Problema yra ta, kad ir autobusų, ir troleibusų parkai iki sujungimo patys darydavo grafikus. Ir jie darydavo tiesiog, nu, racionaliai, rankomis jie paskaičiuodavo, kad nebūtų atvažiuoja virtinė autobusų, troleibusų, po to tarpas ten 20 minučių, po to vėl atvažiuoja visa virtinė. Dabargi visą šitą dalyką daro bendrovė susisiekimo paslaugos, kuri teigia, kad neleidžia programai mums padaryti tvarkos. Tai... Ačiū Jums labai, kad atėjot pas mus į studiją. Tai Marius Markevičius, judėjimo už troleibusus Vilniuje atstovas. Ačiū.